Impulsyvumas šiame tyrime buvo apibrėžtas kaip dviejų veiksnių konstruktas – staigių poelgių ir jautrumo atlygiui sąveika. Jei veikiame greitai ir tai mums suteikia kokį nors malonumą, tada esame linkę kartoti impulsyvų elgesį. Taip sako ši konstrukcija. Šio tyrimo rezultatai rodo, kad impulsyvų žmonės yra labiau linkę vartoti alkoholį. Turbūt niekas nenustemba, daugiau turbūt siejam su tuom, kad impulsyvus žmogus nori ir išgeria, o mažiau impulsyvus nori ir nieko su to nedaro. Impulsyvūs žmonės taip pat yra linkę vartoti kaloringus gėrimus. Čia labiausiai galvokim apie saldžias kavas, apie sultis ir apie gazuotus gėrimus. Alkoholis irgi yra kaloringas gėrimas, tačiau jo vartojimo, sakykime, socialinis kontekstas ir kultūra yra kitokie. Šitas saldžių gėrimų, nealkoholio vartojimą ypatingai pastiprina savybę, kai esam linkę rinktis malonumą iš karto, o ne atidėti jį, kai esam linkę rinktis žvirblį rankoje, o ne briedį gyvai. Impulsyvumą iš principo kontroliuoti yra sudėtinga, todėl kad jis vyksta labai staigiai, bet galima. Tam padeda atidėti apdovanojimą malonumu. Treniruoti būtent atidėjimą.